Taip, ačiū labai, kad mane pakvietėte dalyvauti jūsų susirinkime su savo šitą virtualią paskaitą. Atsiprašau, kad negaliu dalyvauti, bet tą dieną aš kaip tyčia skrendu į Lietuvą, būsiu Istambule, persėsiu lėktuvus tuo metu. Tai gal šitas nuotolinė paskaita bus tinkama. Gal ačiū labai už šitą pakvietimą, man didelį garbė. Mane jau visą profesinį gyvenimą labai domina klausimas, kaip yra, kad mūsų galvose čia yra smegenys 100 bilijonų ląstelių. Kaip iš šitų ląstelių atsiranda sąvokos, kaip atsiranda galvosena, samprotavimas. Mūsų kepenys yra didesnė, turi daugiau ląstelių, bet ten nieko tokio neįvyksta visiškai. O smegenyse tas atsitinka. Kaip tas gali būti, kaip tas įvyksta? Kaip atsiranda mintys, sąmonė, supratimas savęs, supratimas kitų. Ir kada supratimas kitų atsiranda, tada atsiranda komunikacija, atsiranda kultūra, atsiranda istorija, atsiranda civilizacija. Kaip tas viskas atsiranda iš tų komplekto ląstelių? Tas mane ir labai pasidarė, ir mano visą profesinį gyvenimą domina, ir abiejose mano profesijose, aš esu turėjęs dvi visą laiką, vieną neurologiją, neurobiologiją, ir kita yra menas, meno pasaulyje, būtų šitos dalykus esu nagrinėjęs. Bet trumpai apie save, aš gyvenu Čikagoje, gimė Auralgo Turantė Kanadoje, pradinius mokslus ten baigiau, Čikagos universitete. Universitetą ir medicinos mokyklą baigiau. Ir tada rezidentūros buvo neurologijoje Mayo klinikoje, čia Amerikoje, ir vaikų neurologija Hospital for Sick Children, Toronto, Kanadoje. Dirbo Kanadoje, buvo profesorius neurologijos Toronto universitete kelią eilę metų, ir tada čia Čikagoje University of Illinois. Mano tyrinėjimuose aš esu klinikiniuose tyrinėjimuose, esminiuose tyrinėjimuose, spausdinęs 75 tyrinėjimų straipsnius ir gavęs beveik 3 milijonus dolerių finansinės paramos mano tyrinėjimą. Mano menas irgi apima tas pačias susidomėjimus, apie kur atsiranda sąmonė, protavimas, jau daug dešimtmečių tą darau. Esu turėjęs daugiau negu 50 asmeninių parodų, dalyvavęs daugiau nei 100 grupinių parodų. Mano meno darbai yra įstatyti daugelį muziejų, universitetų, patalpų tarptautiniai. Ir čia prieš 2 mėnesius, rugsėjo mėnesį, turėjau visą eilę maratoną parodų Lietuvoje, kas vyko. Tai meno pasaulis mane labai užima daug laiko. Tai aš šitą paskaitoje tik tai biblijskai aptarsiu, aš jau šitą kaip sąmonė randasi ir mano meno darbuose jau esu jau daugiau negu 30 metų, bet kiekvienų metų šitą temą nagrinėjęs įvairius būdus žiūrėjęs. Aš dabar tik tai keletas trupinėlių, ką aš esu padaręs, apšviesiu ryšių atminties ir atminties formavimas ir atminties ryšių su meno. Tai keletas trupinėlių savo daugelį metų darbų pristatysiu šiandieną. Aš suprantu, kad yra, irgi klausytojai, kurie nedaug žino apie neurobiologiją, tai keletas pirmą žodį pasakysiu apie neuroninę sistemą. Šičia neuronas ir ląstelė viduje. Man šičia mašysis anglų kalba, nes viskas man anglų kalboje ir aš įsiterpsiu angliškai kartais, tai aš man jį suprasiu, ką sakau. Metabolic system inside the cells yra tas pas visose lastelėse, bet šičia dendritai, kurie priema informaciją iš kitų lastelių, ir tada išeina per axon ir nukeliauja impulsas, elektros impulsas ir nukeliauja iš vienos ląstelės į kitą ląstelę, paveikia, taip sujungimai yra sinaptik vietose. Ir šičia yra toksai paveiksliukas sinaps, kada ateina elektroninis impulsas
tada išleidžia neurochemikalus, kurie paveikia kitą ląstelę. Ir ta ląstelė gali arba aktyvinti, arba nuslopinti veiklą. Yra įvairių tų neurochemikalų, kurie čia turi poveikius. Ir šičia, kaip ta komunikacija tarp ląstelių vyksta. Ir vienas asmenis žmogus, kuris 19 šimtmečio gale atrado naują būdą tyrinėti smegenis ir atrasti, kas tai neuronai yra, yra Kahal. Jis buvo ispanas, neuropatologas, ir jis buvo pirmas, kuris parodė, padarė braižinį šitokius, kaip komplikuotus tos nervinis ląstelės yra mūsų galvoje. Čia vienas braižinys, ir šiek kitas braižinys jo, tai kaip tie visi aksonai keliauja vietose. Labai labai komplikuota sistema. 100 bilijonų ląstelių, bet sujungimai yra masyvinė. Daug trilijonų tų sujungimų tarp ląstelių vyksta. Tai būtų 1000 trilijonų. Bet dabar noriu tai viską pakreipti, nes šičia psichiatrinė publika klausimą, nes Sigmund Freud, jūs gerai žinote, psichologijos, psichoanalysis, jis irgi turėjo vaidmenį vaikų neurologijoje, antrą knygą parašęs tą temą pasaulio istorijoje, šalia kitų atradimų. Bet kas dėl šitų, kaip neuronai veikia, čia yra jo brėžinys. Padarytas 1895 metais. Kas svarbu, kai šitą braižinį yra šie 2 metai prieš Sherrington, kuris paaiškino, kaip sinapsis veikia, kaip neuronai komunikuoja prie vienas kito. Čia buvo Freudo teorija. Ir šis braižinė rodo tokį neigiamas impulsas. Ateina į pirmą ląstelę, neuroninę ląstelę A, ir tas neigiamas impulsas tada keliauja į be kitą ląstelį perina, per tą sinapsį, čia yra neural network, kaip veikia. Bet ką Freudas čia dar pridėjo, yra šitas komplektas. Čia ląstelis, kuris gali atvirkščiai paveikti ląstelę A. Ir jeigu šitas paveikia ir eina tas ciklas, šitą ląstelį gali šitą nuslopinti veiklą ir užblokuoti tą neigiamą impulsą, kuris ateina, kad neįtų toliau. Tai čia yra neural networks ir sinapsis, kaip veikia. Ir Freudas tą nubraižė jau 2 metai prieš Sherrington. Taip, tikrai tą mačią smulkmeną noriu paminėti. Dabar šitas braižinys man labai patinka, nes labai toks paprastas, bet labai apima, kaip mūsų atmintys veikia. Ir kas yra padalinta į 2 puses šičia. Čia mūsų individuali veikla, kai mes patys patiriame, žinome, mąstome. Ir tada ta visuomeninė veikla, nes mūsų atmintys nėra tik tai, kas mūsų viduje, tik tai įeina tada visuma aplink mus, visų žmonės aplink mus, mūsų civilizacija ir kultūra aplink mus irgi įtraukia į tą atmintį. Ir šičia yra atmintys, kurios yra, explicit memory, šičia, ką mes daugiausiai patys prisimenę patys ir susidaro iš iš tų semantik reiškia, kas įvyko, faktai, tokie duomenys. Ir tada apšalia to yra tie visi papildomi dalykai, kas įvyko kartu, kokie buvo jausmai, kokie buvo nuotykiai, kokie buvo garsai arba kiti efektai, kur galite prisipridėti prie to. Tai čia, ką mes patys daugiausiai prisimename. Bet šalia to yra tie, kurie yra prisiminimai, kurie automatiniai yra. Procedures, kai mes vaikščiojame, kai mes kalbame, mes negalvojame, kaip žodžius formuoti. Automatiniai tas dalykas vyksta. Šitas man labai patinka, kai įtraukia šitą priming. Tai čia metis, kad eina ištisai prisiminimai, ieškomi ištisai prisiminimai, ir jie atsiranda. Pavyzdžiui, man daug, visiems jums irgi daug kartų sitiek, ir kalbuoju, pasikalbėsiu žmonėms, ir kyla klausimas,
kas tas žmogus vardas buvo, arba kas tas įvykis buvo, negali prisiminti. Mėgini, negali prisiminti, bet jau kai faktai, pokalbis nukeliavo į kitą pusę ir tada už 10-15 minučių bumtelėjo, kyla į tavo galvą, o tas buvo Jonas, tavo vardas buvo. Ir bet tavo neuroninė sistema nesustojo, ieškojo to Jono vardo. Ir tu pas nedėvsi, nejau tai ta. Tai tas priming yra dalis mūsų tokios automatinės atminties sistemos atidaryta kultūrinė veikla. Šį traksų viskai savo darbus, kurie sujungia tą individualią atmintį su kultūrinė visuomeninė atmintį. Dabar einat į keletą skupinėlių, ką aš esu pats daręs ir kaip aš esu mėginęs meninėme pasaulyje viskai panagrinėti. Yra trumpalaikė atmintis ir ilgalaikė atmintis. Ir čia tik tai schematinė hipokampas, kur ta trumpalaikė atmintis ir tik tai pabrėžti, kad čia amigdala, kur jausmai centras ir visai šalia. Tai tie dalykai, kurie vyksta mūsų gyvenimuose, turi daug jausmų surišta su jų paveikia ir mums daug lengviau prisiminti tos dalykus yra. Čia yra pjūvis per hipokampus, ką Kahal irgi padarė, kurį aš panaudojau šitą schemą. Čia buvo pakviestas instaliacijai padaryti Georgia Institute of Technology, Atlanta, Georgia. Čia yra siena, kuri yra 10 metrų platumo. Ir savo minčių fragmentus, čia mano buvusi meno darbai, padarė tokias lentutės, delno dydžio, ir priklijuoju laikinai prie sienos ir padarė šitas instaliacijas. Tai čia yra taip pjūvis per hipokampus, kaip Kahal buvo parodęs. Ir čia yra conduit, kuris eina, kuris 20 metrų ilgio. Ir čia yra su tais mano neuroniniais minties fragmentais įdė conduit. Ir iškai mes tą dalyką darome, statome, dėstume tą instalaciją. O šitas conduit, tai neša informaciją, neuroninę informaciją į hipokampus ir neša lauk į kitas vietas, kada būtų ilgalaikis prisiminimas. Ir dabar ant sienos pačios dalis tų prisiminimų, kur plūduriuoja vaikas, kurio supasi. Ir čia žmogaus aukščio dydis dvi figūros. It takes two to tango. Tai čia dalis mūsų dabartinių prisiminimų įtraukia į tą pjūvį hipokampus trumpalaikis prisiminimas. Dviejų žmonių kartu šokdami. Kitas klausimas yra, kur mūsų prisiminimai savo, kurie egzistuoja. Neurobiologai visi teigia, kad yra pakeitimas sinapsių lygių, visai pasistiprina sinapsis ir tas tada yra, kur mūsų prisiminimai tada yra inkoduoti, egzistuoja. Man klausimas yra, kad čia to užtenka. Aš kovoju, kad čia yra daug daugiau sudėtingiau, aiškiai sinapsis veikia, yra labai svarbus, bet ar užtenka tai viskai pakeisti tą sujungimo potencialą. Aš manau, kad čia reikia, kad iš tikrųjų čia dar daug daugiau yra, daug daugiau. Molecular level protein synthesis yra svarbus dalykas, baltymų gaminimas yra svarbus dalykas, jau užblokuoja, tai atmintis gali užblokuoti. Tai tas irgi sinapsis ten veikia, molekulės yra gaminamos, protein synthesis yra inkoduotus DNA, tai jau paveikia DNA, irgi paveikia dalykus, tai čia, bet tas yra tokia savaime aišku, tai tas nepadeda, bet gal reikia žiūrėti dar toliau. Žemiau negu molekulė į quantum fiziką, į tą lygį, quantum mechanics. Jau tenais yra inkoduoti. Ir mūsų neuroninė sistema veikia dalinai įtraukia quantum mechanics. Mūsų oslė yra ta visa sistema ir visai šalia hipokampus, yra visai šalia ten sėdė. Ir reaguoja į molekulės, molekulės, kuris priduria ore. Bet ne tik tai, kad ta molekulės struktūra nutaria,
ar mes reaguosim į tą kvapą ar ne. That the quantum configuration of the molecule, okay, the quantum state of that molecule, nu, tai yra, tu jausi ar tu nejausi tą dalyką. Tai jau tenais, tas receptorius jau yra quantum physics based. Ir aš manau, kad ar atmintis sistemų visai ten pat yra, kad irgi quantum mechanics turi labai rimtą poveikį ir gali būti at the quantum level, kuris yra daug gilesnis ir daug subtilesnis negu tik tai pakeitimai stiprumo tų sinapsis. Tai jeigu tu eisi dar giliau negu tas quantum mechanics, dar giliau į mažiausias dalykų, tai nuomenė vadinasi string theory fizika. Ir kur gali inkuduoti labai daug informacijos, kur yra ne tik tai dabartinis mūsų dimensijos, bet gali būti 11 dimensijų. Tai inkudavimas informacijos gali būti daug platesnis ir daug gilesnis. Ir šitą dalyką aš tada įtraukiu į savo meną, tos klausimus. Čia vienas meno darbas, 4 metrų platumo darbas ant drobės. Ir šičia prisiminimai kyla iš pasąmonės. Ir šičia kairėje šitos figūros, kuris kyla iš mūsų pasąmonės. Aš tyčia padariau, kad viskai prisimintų Čiurlionio laidotuvių simfoniją, tą ciklo darbų. Ir čia įdėjau tą tokią raidę ME. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis, jis dažnai pasirašydavo tai, kai su raidėmi. Ir tai šitą darbą paimant, aš klausiu, o kur tada mūsų mintys ir atmintys yra šitame darbe, o ką tu darytum kaip mokslininkas? Well, vienas dalykas labai paprasta, paimė tą ir žiūri su mikroskopo, nueini ir žiūri į vieną dalelę ir aš tada dariau, paimė šitą darbą, žiūri kaip žiūrėtum su mikroskopo, į mažą vietelę, ir tada transformuoja viskai pakeitų dalykus, ir atsiranda šitas darbas, kubit, irgi 4 metrų platumo. Tai kas čia, kas nesimato, jeigu prieitum viskai arčiau, tu matytum, kad viskas čia labai neaišku, viskas nėra jokių lygių linijų, viskas yra labai neaišku, labai fuzzy. Bet tas yra, ką quantum visas efektas yra, niekas nėra aišku, viskas ir tokia neaiško, totaliai neaiško. Ir tarp to neaiškumo, tu matai, jeigu prieim dar, čia matytum mažus tokius linijas. Ir čia aš tai įtraukiu tos mažas linijas strings, jis to string theory mintis, kad gal čia yra atmintis, tai čia, čia šitą menas darbas ir visas ciklas šitų vadinamą chromodynamic serijos darbų. Tai žiūri tą klausimą, kur yra atmintys įkoduotas. Dabar tik tai dėl įdomumo, jeigu šitą meno darbą paėmė ir dar tada tą patį darą, žiūri toliau, kai paėmė mažą dalelę, kai tada didinė ir transformuoja ir atsiranda šitas. Ir šitas man labai primena Claude Monet tapybos darbai, vandens water lilies, vandenyje plūduriuojančios. Tai gali pradėti išpojant atmintis, į neuroninę lygį, įeini į quantum lygį, string theory lygį, ir tada bingini giliau ir giliau, ir vėl atsirandi ten, kur prasidėjo pasaulyje, pačiame. Dabar, kitas dalykas, ką aš labai daug esu daręs savo darbuose, prisiminimai yra transformuoti mūsų neuronų tinkluose. Mes turime labai, pavyzdžiui, vizualinį prisiminimą, mes turime labai daug jų, nesvietiškai daug jų, bet mes neturime kabinetus dėžės pilnus nuotraukų galvose. Viskas yra transformuota, pakeista. Tai aš tuos dalykus transformuoju pats savo meno darbuose. Pavyzdžiui, ši čia yra Sagres Portugalijoje, kur gali vaikščioti, čia jeigu neįsiu prie krašto, čia bilis nukritimas, šimis Atlantų jūra yra. Ši čia, kur Kristupas Kolumbas vaikščiojo ir išmoko, kaip laivus apliuduoti, kuris svajojo apie kelionę ir atrasti naujus pasaulius, naujas šalis. Ir šitą nuotrauką padariau, transformuoju, pakeičiu ir šitą kitą darbą sukuriu. Dreams Exploration pavadinimas yra. Ir taip aš darau. Transformuoju vaizdus, vizualinius vaizdus, tai dalinai taip, kaip mūsų smegenys transformuoja
Šitas darbas buvo labai populiarus, pastebėjo American Academy of Neurology. Ir šitas neurologijos žurnalas jau buvo ėjęs tada jau 50 metų. Ir visuomet buvo arba žalias viršelis, arba viršelis, kur tik tai parašyta, kas yra tame žurnale. Šitas buvo pirmą kartą, kad jie dėjo vizualinį elementą ant priekinių viršelio, tai lūžo 50 metų tradicija. Ir šitas yra neurologijos žurnalas, kuris yra daugiausiai skaitomas pasaulyje. Didžiausias tiražas pasaulyje, neurologijos, neurobiologijos žurnaluose. Šitas tada mano meno darbas, 3 metam pasidarė toks neoficialus logo American Academy of Neurology. Kitas dalykas, kas, jeigu žiūrėsite į mano tinklapį, žiūrėsite į mano meno darbus, ką dar anksčiau, kaip dalykai vystėsi, matysite, kad aš savo mene darau tą mintį, kad prisimenimai keičiasi. Kada mes prisimename iš praeities kažką, tas prisimenimas automatinė yra pakeistas. Tai reiškia, kad už metų vėliau mes jo tą prisiminsime, nebus tas pats prisiminimas. Jis jau bus pakeistas. Kada mes prisimename kažką, mūsų dabartinė veikla situacija paveikia tą engram, pasikeičia dalykai. Ir prisiminimai keičiasi. Matysi, mano meno darbuose tas vykstasi. Čia paėmiau Apriliškių parapijos bažnyčioje, 88 metai, kada pirmą kartą buvo Lietuvoje, mišių laiko. Nuotrauką padarau, šitą nuotrauką transformuotą ir padaryti šitą vieną meno darbą iš neurotriologijos sekcijos. Ir tada šitas tada vėliau matysite, toliau atsiranda. Transformuotas toliau, pakeistas, patobulintas, žodžiai išimti ir kiti elementai įdėti spalvos. Ir čia įtraukti tada šitas matote linijos įtraukti mano elektroencefalogramus. Čia įtraukti mano magnetinę rezonansų nuotraukų smegenų, mano elektroencefalogramus, pabuvojimo. Kalvojimas apie tėvų praeitį, įtraukia ir keičiasi, tie meno darbai keičiasi laiko bėgyje. Ir šito dalykas toliau kartuojasi kitose tolimesnėse serijose savo darbų. Dabar. Eina dabar šiandien individualius prisiminimus į visuomenę kultūrinę atmintį. Tai tas labai svarbus yra, nes jos sujungimas tarp mūsų individualių ir visuomenės. Vienas labai svarbus veiksmas yra veidrodiniai mirror neurons. Ir jūs tikriausiai žinote, kad šie veidrodiniai buvo daromi beždžionėse. Kada, sakykime, ištiesia ranką paliesti, paimti dalyką, kaip po vieną, sakykime, beždžionę įdomų bananas. Neuronai suveikia smegenyse. Yra tokie neuronai, kurie, kada mato kitą beždžionę tą darant, kas irgi suveikia. Tai reiškia, tie neuronai atpažįsta, kad kita beždžionė tą patį dalyką daro. Tai nėra, kad tik tai, kad tu pats lieti ištiesi ranką pasiekti kažką, bet tu atpažįsti, kad kažkas kitas tą patį dalyką daro. Tai suprantat, kad tai čia gali būti pagrindas kitų žmonių supratimo sąvokos. Ir jeigu šita sistema yra paveikta ir neveikia, tai gali būti atsirasti lygus kaip autizmas. Arba kitos psichiatrinės pakrikimai, schizofrenija, pavyzdžiui, galėtų būti dalinai šitų neuronų pasakymų, jeigu neveikia pilnai. Tai aš sukūriau, čia buvo trečia galus mėgstis instalacija, bet aš dabar darau savo tos smegenų fragmentus, kurioju prie sienos ir bedirbamas. Ir čia galtinis darbas. Nėra grinai neuroniniai, nėra veidrodiniai vaizdai, bet panašu yra. Vienas į kitą mirror neurons, veidrodiniai pavadinimas yra veidrodiniai neuronai. Šitą darbą pastebėjo Oxford University Press
ir paprašė leidimo viršelį knygoje. Graziano yra neurobiologijos profesorius Princeton universitete ir prašė, kad mano meno darbas šitas būtų ant šitos knygų viršelio. Dabar eina toliau į visuomenę, į visuomenę. Kaip ir mano meno darbai, kurie surišti su tokia bendresnė dalyka. Ši čia yra mano šviesos skulptūra, vienas šviesos skulptūra. Ši čia yra 2 metrų aukščio ir šviesos ištisai keičiasi spalvos. Ši čia yra ta pati skulptūra, padaryta, kad čia keletas, žinote, dar 10-20 sekundžių vėliau spalvos keičia LED spalvų sistema čia. Šitos skulptūros išduoda šviesą, kai mes išduodame šviesą ir priima šviesą iš kitų skulptūrų, tai priima tokia vizualinė komunikacija iš kitų. Tai čia yra panašus į mūsų, kada yra komplektas šitų darbų, tai jos taip viena su kita turi interaction viena su kita, kažkaip paveikia viena su kita. Tai turi tokį efektą. Ir čia šitoje skulptūroje matote ir veidas viršuje, čia yra Samuelio Beketo veidas toje skulptūroje, kur aš įtraukiu, rašytojas, Aidešis, kuris dramaturgas rašė vadinimus. Elementus į tokį neuronus įtraukė savo elektronus, savo programas, savo menėm rezonansų nuotraukas, įtraukė savo buvusius per anksčiau meno darbus. Ir šitie visus skulptūros turi 3 sluoksnius. Šiandien to ne tik vienas, kai išmato, čia yra 3 sluoksniai. Consciousness, subconsciousness ir unconsciousness. Tai vaizdina tos, įtraukė tos 3 sluoksnius mūsų protinės veikos. Dabar turbūt įspūdingiausia rodė šitų darbų, buvo Čikagos universitete, čia buvo prieš 3 metus, 10 šitų skulptūrų išdėstytų. Čia Rockefeller Memorial Chapel, čia kaip basic katedra, buvo keli mėnesiai įstatyta, šitos kiekvieno skulptūro spalvos iš visai keičiasi. Ir čia kaip matosi šitą seriją darbų. Ir čia irgi kaip keičiasi. Ir kaip sakiau, tai čia įvairius spalvos keičiasi iš tiesai. Tai kai mes duodame kitas spalvas, kitas nuos atspalvius, mūsų charakterių, mūsų, kaip mes jaučiamės tuo momentu, kaip mes paveikime kitus, kaip mes esam paveikti kitų. Ir šį čia, aš įdėsiu šitą, kai būtų 3 grupės, čia 3. Čia 3, ir čia yra 3. Labai matosi nuotraukos, ir šita labai yra toli nuo visų kitų atskira, labai nėra dalis kitų tų 3 grupių. Ir kas čia yra vaizduojama, čia yra civilizacijos, tai 3 grupės žmonių, o šį čia dalininkas šias. Čia mano sapnai įtraukti, mano mintys ir mano ranka rašyti prisiminimai, įtraukti šitame tai, kad dalininkas. Aš žiūriu, studijuoju civilizaciją ir kas darosi ir komentuoju apie tai. Dabar šitą dalyką toliau, šviesos skulptūras. Vysčiau ir Sibiro tematiką įtraukiau, nes kad augau, tai visas Sibiro trėmimas buvo labai aktyvus dalis mano gyvenimo. Didelis skaičius mano giminių buvo ištremti į Sibirą, mano tėvai ir kiti giminės siuntė paketus, maisto, rūbų, kiek galėjo siuntė žmonės išlaikyti, kad turėtų valgyti, turėtų apšačio. Tai tas Sibiro laikotarpis ir kančius, kad žmonės pergyvėm, buvo dalis mano vaikystės, aš nelabai gerai žinojau. Ir norėjau pagerbti visus tų žmonės ir iškelti Amerikos visuomenėje, kad kas įvyko. Ir Amerikos visuomenė apie Stalino, ką darė,
iš tikrųjų nieko nežino, Hitlerį tai gerai žino, bet Stalinas daug blogiau padarė, tai nežinau, aš mėginau kažkaip tą. Tai prieš 10 metų, kada buvo 70 metų sukaktis, tada prasidėjo trėmimai, Balzako muziejus organizavo programą Hope and Spirit pagerbti. Ir čia buvo ne tik tai ekspozicija, didžiulės rūmai išstatyti, buvo knygų pristatymai, filmų rodymai, aiškių skaitymai. Buvo programų, kuri tęsiasi muziejoje, kas savaitę buvo veikla, kuri vyko, tęsiasi daugiau negu metai. 2 metai mano gyvenimo praėjo su šitą dalyką, kas sutvarkyti ir organizuoti. Ir pakeliui pasisekė atrasti visą netikėtą visą dėžę laiškų, kur buvo surinktos siūstus iš Sibiro su nuotrauko. Ir tortai buvo eksponuojami. Ir tą medžiagą, kad aš pas panaudoju. Šičia nuotraukos vaikų, kur buvo ištrinti į Sibirą. Čia mano šviesos skulptūros, va šičia yra sienos pakabintos. Šitas darbas yra bent metras aukščio, tai mažesnio dydžio. Ir šičia kaip spalvos keičiasi. Ir čia matosi vaikų ištrinti ir laiškai vaikų rašomi. Padėkos laiškai giminės už tos paketus, kurie buvo atsiųsti. Turėjau paminėti tą programą, ką aš buvau Zeko muziejuje padaręs. Tai buvo sėkmingiausia paroda programą visų Čikagos etninių muziejų istorijoje. Dar dabar, tai pirmiausia buvo prieš 10 metų, bet vis tiek niekas neprilygsta, kiek buvo atsiekta, kiek spaudos buvo dėmesio atkreipta, kiek buvo prašymo, radijos komentarų buvo. Tai čia apie tą programą labai pasisekė. Šitą instaliaciją, kada aš padėjau, tada po to buvau panaudojo šitą Sibiro sielos šviesų skulptūras išstačiau. Tai čia buvo vienintelis kartas, kada Balzako muziejus buvo meno paroda. Buvo iškelta kaip geriausia meno paroda Čikagoje tą savaitę. Pagrindinis Čikagos laikraštys tą darydavo, kas savaitę atrinkdavo parodą, kuria būdavo. Jie skaitydavo geriausia, tai čia vienintelis kartas, kada tas įvyko. Tai čia irgi tai pasisekė. Irgi iškelti tą visą Sibiro tiesą reikalą į savo meną Čikagos publiką. Mane pakvietė, aš šalia šitų, kur spalva keičiasi skulptūras, irgi padariau darbus, kurie yra tik tai balta LED šviesa, nesikeičia, kad būtų tik tai sėdė, kad žiūrėtų be jokių tų spalvinių atspalvių. Šičia mane pakvietė Grand Rapids, Michigan, didžiausia grupinė paroda, kas metų vyko, bent iki pandemijos Art Prize. Ir tą mėnesį šitą parodą aplankė, šitą buvo išstatyta 17 tūkstančių žiūrovų. Ponai plaukė į šitą, nes labai daug meno yra atrinkta, labai daug kokybiško meno. Ir išdėsti visas miestas perimtas meno darbais. O šitą pati parodą, kur šitas buvo sponsoruota American Civil Liberties Union. Tai čia yra pagrindinė organizacija Amerikoje rūpinasi apie žmonių civilinės teisės. Tai čia pagarba, kad pakvietė, kad ta organizacija parėmė šitą mano Sibiro pareiškimą ir kad 17 tūkstančių žmonių prie ir matė. Ir aišku, čia buvo prašymas, kas čia buvo. Tai mano meno darbai, prisiminimai, mano meno įtraukė ne tik tai, kas buvo praeitį, bet irgi šviesti publiką visuomenę apie kas buvo. Ir tas yra labai svarbus dalykas, dalis mano meno, kaip aš prieinu į tą visą reikalą. Nuotraukas padariau tų darbų, kaip šviesų skaičiasi. Ir šičia yra vaikai iš šito ciklo darbų Sibiro sielos. Ir šitas ciklas darbų buvo rodomi prieš 2 mėnesius. Marijampolėje buvo parodoma Marijampolės kultūros centre.
Ir Kaune Vytauto didžiojo universitete valdo, prezidento valdo Adamkaus bibliotekoje buvo išstatyti šitie darbai rodomi. Taigi prieš du mėnesius buvo didelis susidomėjimas publikos ir visi aplankytos parodos. Toliau, žiūrint į tą visuomenės kultūrą, reikia žiūrėti irgi į praeitį, iš kur tas viskas atsirado. Žiūrėti į archeologiją, iš kur mūsų, ir aš tą esu įtraukusi savo meno darbus į vaisių serijas, aš čia taip vieną dalyką paminėsiu. Šičia, kad buvo gimnazistas, man teko šitą knygą įsigyti. Čia buvo 61 metais išleista knyga, kuria čia Lietuvoje buvo išspausdinta. Ir jai prisidėjo į informaciją, kas buvo suteikta toje knygoje rodoma Marija Gimbutienė. Jos tyrinėjimą, jos kasinėjimą, kuri buvo atlikta 38-39 metais, buvo įtraukta šitoje knygoje. Ir tarp jų šičia, kai ji buvo prisidėjusi, buvo šitas bražinys seniausių Lietuvos laidojimų vietovių. Rakmenys buvo išdėstyti aplink, kur žmonės buvo palaidoti. Tai prisidėjo prie šito kasinėjimo, prisidėjo prie šito bražinio. Ir jie pati panaudojo šitą bražinį savo doktorato disertacijoje, ką jie gavo 46 metais Vokietijoje. Tai aš kada skaičiau tą knygą, mane paveikė šitos bražinius prisiminiau. Ir tada 81 metais, kada aš dirbau Mejo klinikoje, man patikdavo eiti bėgti, sportuoti ir ištikau. Vieną vietą, kur aš buvo, diena čia buvo didelis lietos. Ir buvo viena vieta, Coral Park. Buvo aksonomijom iškas kasinėjimo akmenys, buvo patvinę. Tai aš tada atėjau išdėsčiau, čia yra maždaug 200 metrų pločio teritorija, ir aš išdėsčiau tos akmenys paliai, kaip būtų buvę Lietuvos seniausius kapinimuose. Tai ta imitacija padarė pagal Gimbutienės braižą, šis 81 metai. Minnesota. Aš jau nuotraukas padariau, bet jie tuos dalykus rodžiu kaip instalacijas, fotodokumentacijas. Dabar šitą nuotrauką naudoju pagrindus, kur perkeičiau, transformavau į šitą darbą, kuris yra 4 metrų platumo drobės. Čia viena verzija, čia Čikagoje yra ištisai rodoma Revoliucionų išsisyta. Ir kita verzija dabar bus už 2 savaičių prisilei pas prikabintą Marijampolį. Iš tiesa buvo jo apie mėnesį rodoma, bet dabar bus iš tiesa rodoma Marijampolėje. Ir šį čia padvinimą, šį čia įtraukė tą po apačią, tą mano akmens instalaciją. Ir esu išvelgiant, kad Marija Gimbutienė prisidėjo Bilskyčio centre, viduryje matosi tokia stilizuota raidė M. Atsiprašau, čia M dėl Marija Gimbutienės pagerbimui. Šitas darbas buvo nuošiai buvo prieš keletą metų padarytas, bet čia mintis buvo pagerbti Marija Gimbutienė. Dabar, šitie metai dabar 100 metų sukaktis. Gimbutienės gimimo, tai labai svarbus metai yra. Aš jau prieš 5 metus buvau, nutariu, kad reikia ją labai pagerbti, nes ji nelabai žinoma archeologijos pasaulyje, rimtų archeologų pasaulyje nebuvo labai tiek priimtina. Ir kad aš sužinojau, kaip jai buvo sunku, iškeliausi iš Lietuvos, Vokietijos, pabėgus, atsiradusi Bostone, ir tada Harvard universitetą pradėjau savo karjerą įsteigti. Manytum, kad čia nuostabu, bet iš tikrųjų sąlygos buvo baisios tenais, baisios. Diskriminacija prieš ją buvo baisi. Ir kada aš apie tą sužinojau, kai turiu pergyventi dėl savo meno, dėl savo darbo, savo profesijos, jau tikrai reikia pagerbti. Tai suorganizavau visą eilę Marijos Gimbutienės pagarbos paskaitų. Čia Oriental Institute. Vienas iš pagrindinių archeologijos centrų pasaulyje. Čia Čikagos universitete, ten kur aš pats jie mokslus ir
ir įkalbino, kad reikia finansavau šitas paskaitų ciklą. Tai čia visgi vaizdas šitų švietiškai retinybių, kas išdėsti tai yra. Dabar, dėl pirmos paskaitos, čia buvau prieš 4-5 metai, 5 metus, pakviečiau Lordą Colin Renfrew iš Cambridge universiteto Anglijos, kad atskristų ir paskaitas skaitytų. Nes jis buvo bendradarbis su Marija. Jie Europoje kasinėjimo darys vienoje vietoje, jis kitoje vietoje, vienas kitą aplankydavo. Jie draugaudavo, buvo artimi pažįstami, net tyrinėjimus kartu leido. Tada jis pasidarė jos didžiausias priešas, ją pradėjo pulti. Ir viename pasikalbėjome su ją, kas yra ten YouTube, jos prisiminimai, tai tiesiog pradeda ašaroti tada. Tai prisimena, kaip Colin Renfrew ją pradėjo pulti, pjaustyti. Ir nesuprato, kaip čia galėjo būti jos artimiausias draugas pasidarė, jos priešas. Taip dogyveno, mirė. Ir taip pas buvo dabar. Mano nusprendimas buvo, ką kviesti pirmai. Šičia tokių lygio niekada nebuvo pasaulyje. Šitokių lygio archeologinėme universitete įstaigoje Marija Gimbutė pagerbta. Yra tai šį pirmą kartą. Tai ką kviesti? Man aš neturiu reikia jį kviesti. Jis vienintelis žmogus, kuris dirbo kartu su jie. Asmeniškai ją labai gerai žinojo. Jos mergaitės pažino, kaip jos augo. Ir jį reikia kviesti. Nors rizika, kad gal jis kritikosi. Bet žinojo, jis visai yra žangijos, jis džentlmenas bus. Jis nieko blogo nesakys, negali. Bet vis tiek buvo didžiulė rizika. Ir kas išėjo iš šito buvo istorinė paskaita. Šitą paskaitą galite rasti ant YouTube, žiūrėkite Oriental Institute, Marija Gimbutas. Ir aš net pristatau apie istoriją Gimbutienės, kai turiu pergyventi. Ir jis paaiškina, šį pirmą kartą sakė publikoje, kad tą, ką jis kritikavo Mariją Gimbutienę, jis buvo netiesus, o Marija buvo tiesi. Kad jis klaidą padarė, tai kad Marija buvo tiesi. Naudojant naujausius genetinius tyrinėjimų rezultatus. Čia buvo istorinė paskaita, kurią aš suorganizavau. Taip išėjo, nežinau, kad tai bus, tačiau labai labai malonu, kad taip išėjo. Ir jis galų gale pats pagerbė ją. Prašau, pažiūrėkite tą YouTube visą paskaitą, jau paaiškina apie tą temą. Antra paskaita buvo prieš metus su pusę. Bet Gutenberg yra kalbotyrininkė, Oriental Institute fakultet, irgi kalbėjo apie Gimbutienę ar apie indoeuropiečių jos teorijas, kaip kalbotyros rezultatai pritaria Marijos atradimais ir teorijomis. Ir ši čia gruodžio pirmą dieną, ši čia taip iš kelių savaičių, iš University of California, Berkeley, atkeliauja į Čikagą Utringham. Jie yra archeologija ir kalbės apie Gimbutienės darbus su iš jo Mother Goddess, apie tą seniausią Europos kultūrą ir pristatys tą atžvilgį. Tai tas irgi bus rekorduoti, tai aš kviečiu visus klausytis, bus live on YouTube, rodžio. Pirmą dieną Čikagos laiko 7 valandą vakaro. Dabar, einant toliau su šitų pačių braižinio, tai prieš metus nutariau, kad reikia, kad šitą, nes yra šitie metai Marijos Gimbutienės šimtmetis pagerbimo, šitą braižinį paimti, panaudoti ir kažką padaryti su savo pačiu menu. Ir sujungti seniausią Lietuvos istoriją Lietuvoje. Ir paėmiau tą braižinį, čia viską sumažino, čia yra maždaug 20 metrų, 10 metrų platumo dydis. Ir čia yra daug mažesnis skaičius akmenų, bet čia daug didesni akmenys yra. Išdėstymas akmenų, mano pasiūlytas planas. Ir per šią pereitą vasarą šitas jau įgyvendintas pasirado. Čia tie akmenys išdėstome yra. Čia prie Varnupių piliakalnio. Ir piliakalnis yra mažiausiai 3000 metų senumo. Šitas jau čia Lietuvos seniausia istorija įtraukiama. Aš tada naudoju Gimbutienės
braižinius, pagal šitas viskas yra išdėstoma, akmenys išdėstomi. Akmenų dydis yra toks, kad žmonės gali atsisėsti ant jų. Jeigu kas atkeliauja į šitą instalaciją, tai gali atsisėsti, pasilsėti, gali atsinešti pavalgyti, papietauti, pasilsėti. Ir šitas naudojama tokia vieta bus. Ir šį čia prisidėjo Onutė Surdokienė, kuri veda visą vizualinį meną Marijampolės kultūrinio centre. Labai daug darbų įdėjo, šitą padeda man organizuoti, čia jos nuotrauka šalia manęs. Ir čia aš stoviu, prieš 2 mėnesius ten buvau ir džiaugiuosi šitų akmenų išdėstymu. Ir čia buvo lygiadienė, šventė, uždegėme liepsnas. Ir čia pats pavyzdys tų akmenų. Ir čia po to tada jau pereitą mėnesį studentų grupės jau atkeliauja. Vaikai tenas ir mokinami ne tik apie, kas dabar daroma, dabartinį meno instalaciją, bet apie Lietuvos praeitį ir kaip dabartinis menas gali sujungti praeitį, seniausią Lietuvos praeitį, seniausią Lietuvos istoriją kartu su dabartiniu menu. Čia dabar, kas bus daroma, planuojama ateinančią vasarą, yra, kad šitie akmenys bus nudažyta. Šis čia nėra dažyta, aš esu per kompiuterį padariau, užbažiau savo neurodinius braižinius padariau. Ir mintis yra, kiekvienas akmuo priklausys atskrai šeimai. Ir kažkur gyvenant Sūduvoje. Ir šitie braižiniai tapyba įtrauks tos šeimos elementus, vardus, pavardės, vaizdus. Ir tada bus tos šeimos asmeninis toksai akmuo. Ir mintis irgi yra, kad šitie dažai, kad nėra amžini, nieks negali būti. Čia bus laukia saulė, bus lietus, žiema, temperatūra keisis, ledas, sniegas. Tie galų galia tie dažai atpus. Tai planas yra, kad 4-5 metai, kad būtų tie atnaujinti, dažyti, kad tą laikotarpį šeimose bus nauji vaikai, atsiradę ir anūkai, bus dalykai, ką tos šeimos norės pakeisti. Tai čia bus ne tik tai įtraukia, kas buvo prieš 3000 metų, ne tik tai įtraukia, kas buvo Lietuvos istorijos, tas daug tūkstančių metų istorijos veiklos, kas buvo per tą visą įtraukimą čia. Ne tik tai įtraukiama, kas dabartiniai yra šeimos elementai, bet į ateitį irgi, kad ateitie bus atnaujinti šitie dalykai paėdžioj, tačiau toks ilgą laikės projektas eina į ateitį. Ir šitos tada eina tie, žinai, kaip transformuoju meną, iš vienos į kitą. Pasiprašau, čia matysiu sumaišį. Kažką čia paliečiu. Nutariau, kad mano menas pagrindas tas sienos gali būti labai gražius arba galerijos sustatytas. Ir galbūt galima padaryti taip, kad būtų galima nešioti. Ir nauda būtų geresnė nauda, bet grožis tiek būtų. Tai pradėjo ant šilko kamintis skraistės. Didelio dydžio čia gryna šilkas yra, keletas vaizdų šitų skraisčių čia Čikagoje. Dabar įtraukiant savo seniausią istoriją, tai čia yra verbalija. Iš 460 metų buvo inventorius surastas. Ir verbalis tuo metu faktinai priklausė Prūsijos kunigaikščio Albrechtui. Šitoje vietoje buvo Matėjus Plokys, turėjo savo gyvenvietę, tiksliai gatvę. Martynas Mažvydas turėjo savo gyvenvietę. Ir jūs gerai žinote Martyną Mažvydą, pirmąją tos knygą spausdino katekizmą. Ir jam prisidėjo Tomas Gerdkantas, kitas liuteronų kunigas, kuris gyveno visai šalia jo. Tai čia verbalija. Tuo laikotarpiu Albrechtas buvo labai liuteronizmą labai priėmė ir tas kaip atsirado Balis liuteronų teritorijoje.
bent laikinai tiem 8 metam, kadangi turis buvo suvestas. Tai labai, čia yra, kur seniausia kriauklių istorija prasideda. Kriaukliai buvo 8 kriauklių šeimos Virbalėje tuo metu, tai čia kriaukliai atsirado pirmą kartą istorijoje. Tai su nauja serija meno darbų, sujungti su savo asmeninę seniausią praeitėm, labai tiko, tačiau Virbalėje turėti savo šilko niūrų meno pirmą pristatymą. Tai čia įstatytas Liuteronų bažnyčioje, antrame aukšte labai, labai gražiai atrodė šita paroda. Buvo labai iškilmingas pristatymas, atidarymas su arfa, su demonstravimu šitų skarų skraisčių. Ir tada po to, tada aš buvau prieš 2 mėnesius, ir tada po to buvo Vilniuje pristatyta šitie darbai irgi su muzikinė, su klasikinė gitarinė su arfa. Tai ką aš darau savo meno darbuose? Aš naudoju savo buvusius meno darbus, patobulinu, pakeičiu, panaudoju, vėl naudoju, tobulinu, pakeičiu. Ir matosi toks panašumas einant, bet keičiasi irgi. Tas yra visai, kai mes, kaip žmonės, gauname naujus patarimus, patyrimus, naujus dalykus išmokstame, naujai kažką suprantame. Ir tas dalykas mus paveikia, mes augame kaip žmonės, gilinamės. Ir mūsų kultūra gilinasi, taip pat ir mūsų civilizacija gilinasi. Ir tą matysite mano meno, nuo pradžios mano meno darbų iki dabar. Eina toks ištisas keitimas, toksai ištisas dalykas. Čia yra sąmoningai daroma. Per dešimtmečius tą dalyką daro. Tai kaip mes, tai mano visą meno karjerą, nuo pirmos dienos iki dabar. Eina toks procesas, kaip mes patys vystosi reikalai. Dabar daugiau informacijos galės mano tinklapį, mano pagrindinis meno tinklapys, proplys.com, yra apie tą Sibiro trėmimo, astrotrėm tinklapį turi openspirit.net. Aš turiu daug videos, jeigu norite pamatyti apie aiškinimus, ir čia mano YouTube kanalas, dėl to Oriental Institute gimbutinės paskaitos, tas nerasite mano, tai reikia Oriental Institute YouTube kanalas, baigiant vienasti. Ir aš daug dalykų dėdu naują informaciją mano Instagram, tai prašau tam pažiūrėkite. Įsirašykite, galite sekti. Dabar, aš noriu užbaigti visai kitą temą. Prieš metus aš buvau pakviestas Lietuvoje paskaitą skaityti apie savo meno neurologų suvažiavimą. Po to prie mane keli neurologai klausė manęs, kada bus mano meno muziejus įsteigtas Lietuvoje. O kai neklausė, ar bus, jis sakė, kada bus. Tai aš niekada nebuvau pagalvojęs apie tokį dalyką, grįžęs į Čikagą, pagaliau, kalbos ar gal čia nebuvo ten mintis yra. Bet kuo daugiau sakau galvą, tokį muziejų, kaip po muziejų aš nenoriu, muziejai, tai renka dalykų, sukrauna, tai dulkės auga. Ir daugiau tada po laiko bėgi, daugiau toksai dar toks numiręs dalykas, sukrauname, kad dalykai, kurie niekas nenori nei matyti, nei žiūrėti. Ne, aš noriu kažką labai gyvo, kas turėtų per ateitį perspektyvą. Neuromeno centras, tai čia visai kitas reikalas yra. Nes ir dalykas būtų neurobiologinius principus sujungti su meno išraiškas. Ir įsteigti centrą, kuris būtų gyvas, aktyvas, ne kauptų medžiagą, bet gamintų naują medžiagą, sukurtų dalykas. Tai čia kita mintis yra visiškai. Ir tas yra ką. Aš dabar noriu pristatyti jom, jūsų publikai prašyti jūsų pagalbos. Čia dabar tik pradinė fazė, populizmas tik pradėtas įsteigti nepelno siekiančią organizaciją. Oficialus pavadinimas bus Audriaus Plioplio meno centras. Tai noriu dabar eisiu už 2 savaičių grįžtų galę į Lietuvą, populizmą ten daryti, valyti. Ir tikiuosi, kad bus galima šitą visą įsteigti aktyviai jau naujų metų pradžioje. Kad pradės aktyviai veikti, jeigu pasiseks viskas, jeigu netubis įvėliautas bus. Ir kas ten bus daroma, aišku, mes galėsim organizuoti paskaitas ar konferencijas, bet jeigu būtų kažkas iš meno išraiškos, tai būtų gali būti ne tik vizualinis menas, ką žino, kad pagaminant sienas arba skulptūras, bet čia irgi gali įtraukti kitas meninės išraiškas, literatūra, poezija, muzika, šokis.
Tai visas meno išraiškas kažkaip surištas su neurobiologiniais principais. Bendradarbiavimas, aš matau, kad labai platų bendradarbiavimą būtų čia su neurobiologais, neurologai, psichiatrai, psichologai, kartu su dailininkais, kitus meno sritys, kaip sakau, literatūra, poezija, šokis, muzika. Labai būtų tada dirbtinis intelektas turi būti įtrauktas. Jis čia labai didelė ateitis. Dabartis yra jau dabar, bet ateitis irgi tas bus labai įtrauktas akcentas dirbtinės intelektas. Ir kitos sritys, kas gali bendradarbiauti irgi, pavyzdžiui, matematika, fizika, istorija, tie dalykai galime įtraukti bendradarbiavimą, labai platų bendradarbiavimą, bet kad viskas eitų į tą. Sujungiamą klausimą, kaip atsiranda sąmonės, kaip atsiranda supratimas iš šitų neuronų kultūra, kultūrinė veikla, kaip tas dalykas kyla. Tai visas bendradarbiavimas būtų tuo pobūdžiu. Tačiau čia aš matau, Vilniuje bus įsteigtas pagrindinis centras, dirbsime su Vilniaus universitetų fakultetais įvairiais, kitais Lietuvos universitetais, kada jau bus viskas įsteigta Lietuvoje. Gali būti net kiti afiliatai kitose vietose, ar kitose miestuose Lietuvoje irgi. Kiti Europos, į jų universitetai, kaip įtraukti verslų įmonės, tai visi reikės finansavimo ir verslų įmonės gali ypač su dirbtiniu internetu gali prisidėti. Ir gali taip pasisekti finansavimą šito viso reikalo. Švietimo studentam, irgi labai svarbus dalykas, noriu tarp, kad įgyvendinti. Ir šičia būtų ne pradinės mokyklos, bet daugiau gimnazijos. Studentų programos švietinti studentus apie šitą visą dalyką. Aš nematau tolimo ateitie, mes dabar žiūrime išnuomoti. Pradžiai gražų labai kambarį turiu numatyti Vilniaus senamiestyje, labai puikioje vietoje, labai gera vieta, puikus būtų kambarys. Ir laikinai tolimoje perspektyvoje, kad būtų pastatas, būtų kambariai, posėdžiam, paskaitom, parodom, spektakliam. Ir būtų kabinetai darbuotojams, kurie galėtų dirbti organizuoti visą šitą veiklą. Bet kas nebus laboratorijų, tyrimų laboratorijų, nebus meno studijų. Šitos laboratorijos sėdi universitetuose, meno studijos dailininkai turi savo. Bet čia būtų vieta, kur sujungti, kur būtų galima suvesti įvairias mintis ir tada pristatyti tuos atsiektus darbus. Tai aš prašau jūs. Ir kaip individualius žmonės ir kaip organizacija prisidėti prie mano steigimo ir meno centro ir prie ateities veiklos ateityje. Aktyviai sekite, kol kas galite iš mano Instagram sekite, tada tą dalyką ten atdėsiu, tada bus atskiri tinklapiai sukurti dėl ir meno centro. Tai ačiū labai už jūsų dėmesį, jau valanda baigėsi. Ir vos ne vos sutaupo viską. Ačiū labai.